Artėjant šildymo sezonui, individualių namų gyventojai svarsto, kokią kuro rūšį geriau pasirinkti. Rinkoje kuro pasiūla didelė, tad pasirinkti geriausią sprendimą tampa vis sudėtingiau. Šį kartą plačiau kalbame apie ekologišką kieto kuro produktą, durpių pusbrikečius ir briketus. Trumpytinės durpės yra pagrinde naudojamos pramoniniu būdu didelėse katilinėse. Gyventojai daugumoje naudoja pusbriketį ir briketą. Pusbriketis yra šiek tiek pigesnis, briketas yra šiek tiek brangesnis. Gamybos metu pusbriketis yra gaminamas iš natūralios žaliavos. Briketasgi gaminamas yra specialiai leidžiamas per džiovyklas ir sudžiovintas ir yra presuojamas. Kuro durpių briketai ir pusbrikečiai ekologiškas kieto kuro produktas. Savo kaitrumu pranoksta plačiai naudojamas malkas. Durpių kuras tinka visų tipo kieto kuro katilams, būtiniams kuro krosnims ir židiniams. Durpių kaloringumas yra nuo 2500 iki 4500 kilokalorijų į kilogramą. Be abejo, tai gali šiek tiek skirtis, kadangi tai priklauso nuo durpių drėgmės. Durpių pusbrikečiai ir briketai yra aukštos kokybės kietas kuras, kuris yra gaminamas iš žemapelkio tipo trupininių didelės skaidos durpių. Šios durpės yra išdžiovinamos iki 22% drėgmės, po to presais yra suformuojami durpių pusbrikečiai. Durpės kaip tik tai yra tarp medžio ir tarp anglies. Medžio kaloringumas yra truputį žemesnis, anglies truputį aukštesnis. Bet kūrenant anglimi, visi suprantame, kad turim problemų su šlaku. Ko negalima būtų pasakyti apie durpius. Kadangi durpių pelenai tai yra organinė trąša, kuri puikiausiai tinka tiek sodams, tiek daržams. Be to, kuro durpių pelenai puikia ekologinė trąša dirvožemio sudėčiai pagerinti. Perkant durpių briketą arba pusbriketį, visada pardavėją klauskit, koks yra produkto kaloringumas. Kadangi yra briketų arba pusbrikečių atvežamų iš kitų šalių, kurių kainos yra tokios pat kaip mūsų, tačiau kaloringumas yra žymiai mažesnis. Nusipirkę durpių pusbrikečius ir briketus turėtumėte laikyti kuo sausiau, kadangi kuo jie sausiau stovės, to jie turės didesnį kaloringumą. Tuo pačiu jūs turėsite daugiau šilumos savo namuose. Durpių briketai užima žymiai mažiau vietos nei įprastinės malkos, todėl transportavimo ir durpių briketų sandėliavimo klausimai yra žymiai paprastesni.